Šiandien išsikraustam į naują apartamentą ir į kitą salos galą. Taigi dabar per pusvalandį turim iš čia išvažiuoti. Pakeliui pasižiūrėti senų didelių pušų. Francesca getting ready for a perfect shot. Įspūdingo didumo pušys. Wow. Papasakau apie šitą medį, juk biologė. Nu, neklausinėk vėl klausimą. Ką ten majau pamatėjai? Iš galo manęs galime pasižiūrėti dabar. Aukščiausia viršukalnė Tenerifas. 3500 metrų aukščio. Apžiūrinėja, ar dantis yra kitesni negu šita lava. Visur čia atrodo labai įspūdingai. Visur, kur tik tai važiuojam, norisi vis stoti, fotografuoti. Wow, čia taip gražu, kad jau nežinai, kur gražu, kur negražu. Paskutinis mūsų apartamentas čia kelionėje. Visai kitoks apartamentas, negu kitokie. Neturiu lietuviškų žodžių perduoti šitus jausmus apie šią terasą. Kita pusė galima pasigraužėti kalnais. Sugebėti būti savimi, tai yra dovana.